komentaras? Manau, kad pirmą pusę kažkiek tai nesigavo, bet jeigu imti visas rungtynės, tai manau, kad pasiekėm to, ko čia atvažiavom, tai visų pirma yra pergalė, kitas dalykas, žaidė daugiau žaidėjų, kurie galbūt Eurolygoje mažiau sekėsi jiems žaisti. Taip kad ir jiems įeiti į formą yra puikiai galimybė ir mum išbandyti visus žaidėjus ir vėlgi kažkiek tai tobulėti jau tose varžybinėse situacijose. Kiek buvo pergalė, kad pačioje pirmoje rungtynių dalyje Ignas Vaitkus susirinko 3 greitas pražangas ir krito iš rotacijos? Vienas iš faktorių buvo, bet vėlgi iš tose rungtynėse mes daugiau žiūrim į save, sakau, aišku, visą laiką reikia pirmasis objektyvas, vis tiek tas objektyvas yra išlošti. O paskui jau stengtis, kad visi žaistų, kad visi tobulėtų ir pajustų tą žaidybinį ritmą, nes vėlgi sezonas ilgas, mums reikia visų 12 žaidėjų. Manau, kad buvo geras nusiteikimas, šiek tiek nedrąsiai pradėjom eksperimentuodami tokią startinį penketą, bet paskui jis įvažiavo ir taip gan apylygiai kovėsi viskas vyrai. Sugriuvo. Žalgiris panaudojo tokį nestandartinį penketą, Ulanovas, visi tokie judresni, pradėjo keistis. Čia reikia mokėti improvizuoti. Aš jau esu sakęs, nenoriu kartoti, čia tokią kvailystę pasakysiu, kad improvizuoti reikia žinot, kaip improvizuoti. Nes jeigu nežinodamas darysi, tai bus toks balaganas. Tai panašiai gavosi, kažkur tai ne čia, čia neduoda priimt kamuolį, kur reikia dėti, kur tas mismatch ten sužaist. Tai čia didžiausias toks trūkumas. Ir niekas nesureaguoja, taigi jau kalbu vieną kartą, žiūrėkit, Ulanovas dengia 4 numerį. Kodėl neduoda mes nei tam Sedui, nei Arminui, net nesistengiam paduoti. Nu, maždaug treneri žaiskit, ką aš jau susakęs, man nepatinka deriniai. Jeigu jūs nemokate vertinti situacijos, tai ir taip ir gausite. Tai kokį dabar derinį reikia žaisti, kad paduoti 4 mismatch tokią situaciją. Nu, prieš mažesnį, kad galėtume žaisti. Tai aš esu sakęs, kad trūksta proto, trūksta tokio žmogaus, kuris tą suprasto aikštelį. Šūkaliau, negražiai ilgiausiai, bet šūkaliau ne iš pykčio, tiesiog norėdamas pasakyti, Benai, kur tu eini, tu turi atsakyti už galą ir viskas, kad neleistų ten imti po krepšių. Nieko, pusę rungtynių susikovė vyrai, paskui nukrito, geriau būtų atvirkščiai, tai išeinami žmonės būtų patenkinti, kad 3-4 kovė, ties pirmą būtų atsipalaidavę. Nu, yra kaip yra. Kavaliauskas, paskui gavai, būdavo Kavaliauskai ant tūkso kamuoliai ir nedvigubino, bandydavo vieną agresyvą rudrą, jis ten keurą įdavo. Toks sutarimas buvo, kad jie vieną atsilaikytų. Aš galvoju, kad atsilaikys. Antanas, du Antanai, Kavaliauskas ir Udras. Kodėl negali atlaikyti? Griciūnas ne. Nelabai atsilaikyti. Mes daugiau, kada buvo tokia sudėtis, kada didesnė, kada mažesni, Vaitas, ten Milaknis buvo, tai mes ten gaudėmės po vieną. Kaip paskui buvo Antanas, mes stojame aikštę, bet buvo ir prieš tą aikštę, įveda į kamuolį, į ūselį ir viskas. Nu, kaip aikštę dabar dvejinam ir taip ten ir automatiškai pagalba turi ateit. Ne ten leidžia, kur reikia, neleisk į vidurį, leisk į galą suktis, tai ateis pagalba. Čia yra individualus toksai supratimas, kad neleisk į vidurį suktis, į vidurį, jeigu leidai ir eini pagalbą, nu, tai jis turi visus 350 laipsnių, kur atiduot perdavimą. Čia kvailysi, tai pasakyti, eik į dvejinį. Vieną kartą klausė mane, sakiau, iš galo buvo, čia buvo, nežinau, kuris buvo jų žaidėjas, sako, ar galiu padėti, aišku, gali, sakau, iš tos pusės. Paskui Efka sako, kodėl neini, tai aš dabar buvau vidury. Jau aš negaliu bėgti, nes vidury, nu toks susitarimas. Taip, kad čia nelengva tai pasakyti, kad einam padėti ar dar kažkas. Zono ginamės, prasivaro Stankevičius, nu lyg tai stengiasi vaikas. Krašte gauna kamuolį, bėga pavėlavęs ir per vidurį prasivaro. Nu čia elementariausiai, nu negalima į vidurį leisti, prieš aikštę varytis į vidurį. Kokia čia gali būti gynyba? Ta aikštė neblogai naudojat ir paskui ilgą laiką Žalgiris pabėgo, kiek pamenu, tai tada... Na visai buvo, dabar neprisimenu taip tiksliai, kurioje vietoje čia pabėgo, dar kažkas. Sakau, man taip pabėgo, kada buvo mažesni ir jie galbūt kaip tik panaudojo, kad mes aikštė ginamės ir jie tokie mažesnė, judresnė sudėti. Lanovas atšoko į kraštą, ten įmėtė, tai nebegali tą aikštę taikyti. Jeigu pataiko arba maža sudėtim žaidžia, nu kokia čia aikštė, jeigu jie įsiplėtė, nori keturiesią mesti Kavaliauskas po krepšį. Taip gavosi, protingesnė komanda, protingiau žaidžia. Kiek šiuose mokinės reikalų sumaišėjo Ignas Vaitkus, labai geriai, kad jis pražinės užsidėjo.
Nu, aš čia bandžiau jam užkrauti kitokią naštą, jis žmogus, kiek galėjo stengės, bet matau, kad, nu, sako, man sunku buvo dar kažkas. Sako, kiti turėjo padėti, aišku, aš jo nekaltinu. Ar turi to meni, kad jis vadovavo atakos rungtynių? Jo, rungtynių pradžioje, kad jisai žaidė kaip žaidėjas. Ir... Atrodo, kodėl, sakau, negali, nu, taip, perdėgė tokios kvailos pražangos, sako, kam tau reikia ten pult, kažkur toli ten... Grigonis, jis nesistengia taip mesti iš karto, jis daugiau toks veržlus žmogus, žinot, žiūri tą skautingą, kas koks yra žaidėjas. Nu, kam reikia lysti arti? Nu, įmes per rankas, tada sakysim, kad eik arčiau, dar kažkas. Nu, pirmiausia, vis laik mokau, nu, paprastesnio dalyko. Nu, neleiskit prasivaryti ir viskas, jeigu meta per rankas, sakysim, kad ir vidutiniai metimai. Ne, tokios, vieną pražangą, kitą pražangą, jau man šaukia trys pražangos. Nu, blogai, tai čia įsimušė žmogus, bet... Kodėl neduoti tokios galimybės? Man yra tekę ten kokį Timinską pastatyti pirmų numerį ir visai gražiai žaizdavau. Tai kodėl neduoti galimybės pabandyti kitam žmogui, kuris galėtų būti daug universalesnis. Teko tenoj Juventus, Čevan Lewis, toksai buvo, atvažiavo trečias numeris, nu jūs jau esat girdėję. Trečias numeris, bet jis toksai veržlus. Nemoka ten tų perdavimų, bet gali veržtis ten to drivint, kaip sako, va, čia labai gerai. Ir jis pats patenkintas buvo ir mūsų komanda visai buvo gerai. Drasko, jeigu visai jau susispaudžia, numeta. Vat reikia tokio žmogaus, tai kodėl aš negaliu duoti pabandyti, to labiau žaidžiant su Žalgiriu. Kaip su legionieriais nesiseka sezoną? Nėra jų. Kapelano gal atleisit, nes... Nu, negalima taip sakyti, dar kol netleidom, bet... Nėra jų, nėra, aš, jeigu skaitėt... O kaip visada pasirinkdavot, nu, tikrai, pataikydavot? Prašovėm, taip, ne tokios, buvo daugybė, daug kandidatų buvo, vis tokios kainos galvojom, ten pigiau, paskui galvasi, kad pigus daiktas, nėra geras daiktas ir taip toliau. Tai dabar išidėja, svarbiausia, ieškai? Taip, svarbiausia, nu, šiek tiek tokios... Ramybės.